Medį keisti ar ne, tai dažniausiai sprendžia ekspertų komisija. Čia tikrai nėra vienašališka nuomonė, kad kažkam tai kilo mintis, pjaukim medžius, taip niekada nevyksta. Sprendimas priėmas visapusiškai. Tam pasitelkiama įvairius sričius, ir biologai, ir dendrologai, želdynų inžinieriai. Ir tada sprendžiama, ką daryti su tais medžiais. Mickevičiaus gatvėje, pirmiausia, tai yra baisiai medžiai nugenėti. Jie jau yra nesaugus. Nesaugus yra tuom, kad yra tikriausiai ir puvinio yra, ir jų genėjimas buvo visiškai po kurio laiko darytas netinkamai. Dabar jie augo kaip nuaugo. Iš esmės mes neturime tipinio ir aiškaus medžio habito, o viskas yra, sakykime, mes tai jau vadinam palmėmis, aš nežinau, kaip dar pavadinti tokį medį galima būtų. Tai jau vien estetika, jeigu jau paprastai miestiečiai žiūrint, ar ne, tai sakykime, jau vien miesto estetika tai darko. O aš nekalbu apie tą saugumą, kad jeigu įvykus kokiai nelaimiai, iš tikrųjų kas prisims atsakomybę? Kas, va tada mes visi susirūpinam ir greičiausiai tada puolame miesto valdžią ar atsakingų, pradedam ieškoti atsakingų žmonių. Tai aš tai labai džiugiu šitą iniciatyvą, kas dabar vyksta Kauno mieste, kad iš tikrųjų mes turim tą galimybę dabar ir mes galime tikrai atsinaujinti miestą tiek estetiškai, tiek saugumo. Ir mes turime labai gerą patirtį Vokietijoje, kada buvo labai daug, buvo labai stiprios audros ir labai daug neteisingai nugenėtų medžių, pažeistų medžių, kada jie pažeidė labai daug mašinų, buvo labai daug esminių įvykių ir tiesiog Vokietija tokia šalis, kur žmonės labai kreipėsi į draudimą. Ir kai miestai pradėjo gauti iš draudimo pateiktus dokumentus, kad reikia kompensuoti šitas, tai labai greitai miestai susirūpino medžių, kaip tie medžiai atrodo ir ką su jais daryti reikia. Tai vienas dalykas. Tai iš tikrųjų šito situacijoje tai yra labai šaunu ir labai džiaugiuosi, kad tai vyksta. Kitas dalykas, bet kokia gatvės rekonstrukcija, kuri vyksta, jau tikrai labai sudėtinga apsaugoti šaknis. Šaknis yra dabar ir plyteles iškilnoja, ir veikia ir komunikacijas ir panašiai. Na, tai jeigu mes dabar šitos medžius šalinam, mes tuo pačiu dar ir požeminę šaknų sistemą sutvarkome. Aišku, yra technologija sodinant naujus medžius ir aš džiaugiuosi, kad miesto savivaldybė dabar iš tikrųjų kviečiasi į pagalbą specialistus ir remiasi tikrai nemažai europinę patirtim, kada padaroma labai darbo ne viršuje, ne tik viršuje pasodinam naują medį, ko, manau, šiaip nelabai daug kas pamato. Labai daug darbo yra, turi būti padaryta pačioje prieš sodinant medį. Jam yra nauja medžio yra iškasama pakankamai didelė duobė, padaromos trečioje šaknų sistemai, kad jis toliau galėtų gerai gyvuoti. Šitiems esamiems medžiams padėti mes nelabai ko galime. Yra technologijos, kurios galima atnaujinti medį. Yra arboristai, yra specialistai, kurie miestų parkuose, skveruose gali genėti medžius, chirurgiją gydyti, senolius medžius. Bet čia yra visiškai kita technologija ir visai kitoms erdvėms skirti medžiai. Gatvėms medžiai yra skirti. Tai yra miestas ir medžiai turi būti parinkti kita. Jau nekalbu apie rūšis ir veislės, kad yra dabar naujas veislės, kuris atsparesnės užterštumui, atsparesnėms mindimui druskoms. Nes, žinot, turim tą problemą, vis tiek mes turim gatves, norim, kad jos būtų švarios, druskas mes, niekas nepaslaptis. Ir verčiame tai yra medžių ir tam reikia, dėl to ir dirba žmonės, specialistai, mokslininkai, kad ieško tų naujų veislių. Nekalbu apie tai, kaip apie dydį medžio, teisingą parinkimą dydį medžio, nes kol kas Lietuvoje dar turime apie didelę bėdą su elektros tinklais. Ir daugelis medžių jau yra įaugę į tinklus ir tada atliekėm, tiek susirūpinę gyventojai būna, tiek susirūpinę tarnybos, kad jau medžiai siekia tinklus ir tada mes puolam genėti, nes mums tada jau yra nesaugu. Genėjimas tada padaryti iš to medžio kažką kokybiško jau praktiškai nebeįmanoma yra. Tai aišku, labai reikia atsakingai parinkti sodinant medį, tiek sodinimo technologiją, tiek medžio parinkimą ir nekalbu apie tai, kad priežiūra po to toliomesnė turi būti. Tai bet kokia atveju sveikinu šitą iniciatyvą.